Mes labas, mes esam skolingi žiūrovom. Ar šios kovos negaliu sakyti, kad buvom taip suplanavę, kad būtų daugiau emocijų, kad būtų rungtynė žiūrovom, kad jiem būtų nu, tokios neigiamos emocijos, pakils, paskui pakils adrenalinas. Bet aš džiaugiuosi, kad komanda galėjo parodyti žmonėm vat, būtent tokį kovingumą gerą, ko nelabai pasižvėdavom. Ir dabar va, rūbiniai buvom su vyrais, man malonu juos žiūrėti. Jie tokie, vienas kitą gyrė, sako, mažiau mūsų liko, bet mes buvom daug didesnis kumštis, ką dabar šūkiai ten šaukėm, kad mes komanda. Tai aš kaip ir sakau kartais, negalima nuspėti, va komanda ten, Prienai, kita komanda, tokia specifinė gynyba, dar kažką turi, nereikia žaisti deriniais, reikia mokėti kurt, reikia mokėti nebijoti improvizuoti, nebijoti ant savęs, imtis iniciatyvos ir reikia žaisti. Čia yra žaidimas ir reikia rodyti save, kad tu gali žaisti taip, kaip dar nežaidė iki tol. Džiaugiuosi už komandą, už vyrus ir man jau spėjo keli žmonės pasakyti, kad treneri, nu, nerealios rungtynės, emocijų buvo tiek, nuo tokio minuso iki tokio pliuso. Tai gerai, žaidžiam žiūrovą. Nesakysiu. Paslaptis. Ne, nieko gudrus. Čia treneris negali kažką pasakyti. Pasakiau, pasikeitė, viskas yra gerai. Čia reikėjo, pirmiausia, reikėjo dvasę. Neišmoksiu per pertrauką žaisti kitaip ar dar kažkas. Šiek tiek dvasę. Šiek tiek daugiau atsidavimo, nu, čia dvasia. Atsidavimas yra, kada tau iš širdies ragina, o ne kažkokie tai deriniai veikia. Jis buvo toks labai gražus gestas jau rungtynių pabaigoje, kai praktiškai pergalė buvo ir rungtynai pasiėmė pertraukėlę, visą komandą ir moterų žaidėjai pakilo vienintelį. Nu, taip, komanda yra svarbiausia čia. Traumas ar dar kažkas čia tokia. Aš jau esu sakęs, kad kažkieno tai nelaimė, kitiem suteikia laimę. Tai žiūrėkite, nepasitikėjo, neišleisdavo kino žaidėjo, va, traumas leidžia pasireikšti kitiem ir aš ir taip gyvenime dažniausiai būna. Ir mum, ir kitur sporte taip, kad nereikia įsikasti, nieko, nėra nepakeičiamų, nėra neįveikiamų dalykų, nepakeliamų dalykų, reikia tiesiog būti tvirtam va čia, sakiau. Aš esu pasakęs kažkada tokio interviu, kad sako, kokią svarbiausią savybę išskirtumėt krepšininkų. Jau čia maždaug taiklumas, šoklumas, dar kažkas. Aš sakiau, mokėjimas, noras dirbti, talentas dirbti, kad žmogus nori dirbti, nori tobulėti, viską galima padaryti. Aš galvoju, kad jisai parodys dar gerą krepšinį ateityje. Jisai kyla pernai, jeigu pamena, tai buvo, kad kai kurios varžybos, paskui reikia laukti, ten, kad taip sužaistų šiemet. Mes taip sakėm, kai jisai sužaidžia, tai komanda ir laimi. Ir šį savaitgalį užsakėm, gal šiek tiek iš pradžių jaudinosi, kad prie savo žiūrovus. Reikia mums vėl tokio užsivedimo, kad tu mestum ten taškus, komanda nori laimėti. Tai galbūt, bet džiaugiuosi to, kas yra pabaiga. Kaip Kristupui sakės dirbti komandai, matome, 11 kartų. Man daug kas nepatinka, bet negaliu sakyti vien tik ant Kristupo. Daug kur nepatinka, norėčiau geresnio, bet po laimėtų rungtynių mes išanalizuosim, ką galima buvo geriau padaryti, o šiaip viešai nėra ką čia kritikuoti. Visiems turim būti dėkingi, kurie rodė širdį. Taip, jeigu turi didelę sielą, didelę širdį ir tada trūkumas, tos traumas ar dar kažkokios problemos užtušuoja, užglaisto. Ne, noriu išleisti vaikui, kad būtų įsimintinas, kad jis įmestų taškus, išeit taip pabūti, geriau aš kitas rungtynės išleisiu startinį penketuką. Jeigu kad išleist pabūt ir užsiregistruoti, išėjo žaisti. Bus jam dar laiko, yra varžybų, tikrai jisai žais, bet tokiuose nenorėjau. Kad pralaimėjom, nors laimėjom kovą dėl kamuolių ne šiandien, bet manau pagrindas buvo klaidos. Vaikiškos klaidos, kur mes leidom
Šiauliam įmesti lengvus taškus su baudom ant greito. Ir aišku, ta mūsų rotacija yra tokia, kad jie pranašesni gal buvo, netgi išsakau šiandien, kiek daugiau buvo pranašesni po krepšiais, bet mes nepralaimėjom kamuolių. Čia aš manau vieną pagrindinį užsakiau, kad antrą pusę mes tikrai taip nepataikysim kaip pirmą. O jie tikrai šituose rungtynėse antrą pusę, pirmą buvo 9-1, negali Šiauliai taip blogai pataikyti. Ir taip tas dalykas išėjo, jie antroji pusėje susimėtė savo metimus, o ką, jauni ambicingi, užsivedė. Ir eilinį kartą, galiu pasakyti, paveda mum. Tas pats dalykas, gynyba, kai varžovai keičia 1-5. Čia jau viso mūsų sezono problema. Nors šiandien, pavyzdžiui, pirmą kėlinį mes labai gerai tai darėm. Tai, pavyzdžiui, Maiko Grantas labai gerai šiandien. Sumėti 8-7, tikrai viską keisdavo, apžaisdavo vėl, nu, tikrai gerai žaidė. Bet antrą pusę, sakau, viskas atrodo. Aš manau, kad čia antroji pusė energijos tos trūkumas. Energijos trūkumas, nes jau mes ką ir tarėmės, jau žmonės nepriima koncentracijos. Ir aišku, kas krenta į akis, kai jie pradėjo atlaušinėti, pas mus neatsirado to žmogaus, kur imtų su savę. Visi atrodė nuo savę mėtų kamuolius. Mes pirmą pusę drąsiai visi atakavom, antrą pusę laisvi žmonės nemetė, einam veržėmės, atiduodam. Aš manau, čia vienas iš pagrindinių dalykų. Aš manau, čia pagrindinių. Tai yra blogiausia. Tai yra blogiausia, kai tu pradedi ir pabėgi 20 taškų ir tu kažkiek nusiramini, nors mes sakėm, reikia labai svarbu pradėti trečią kėlinį. Labai susikaupus ir tas trečias kėlinys buvo toks, kad mes metėm laisvi 4 visus metimus ir visi 4 tokį tai įsisuko, tai vėl, tai čia vėl toks dalykas. Bet aš manau, kad mes pirmą pusę turėjome mažiausia baigti 22+. Vėl tos klaidos tokios, nu, tokios vaikiškos. Sakau, tai sunku. Tos energijos tikrai trūksta ir nieko nepadarys. Lukauskas pusę jėgos gali žaisti. Gecevičius šiandien tik temperatūros pirmą dieną į tai šį 26, kur čia buvo, kiek Gecevičius? 26 minutės leido. Na yra kaip yra, ką čia dabar žinot. Truputį sakau, įsivėlėm, aš manau, visi pralaimėjom, įsivėlėm į tą chaosą tokį. O tam chaose jie buvo. Tie jaunimas buvo už mumi protingesni. Jie išnaudojo tas mūsų silpnasias pusės po krepšių viską. Nu, yra kaip, nieko nepadaryti. Aš nežinau, bet man, pavyzdžiui, ta Grantas, kai gavo techninę, aš jau klausiai, sakė, aš angliškai pasakiau, buvo bauda, bet jis tikrai man sakė, kad jis koliojo ten teisėje, bet jis tikrai sakė, aš nieko neskiau Gecevičiaus, aš ten praleidau, bet manau, ten buvo tas dalykas, kad apeliavo dėl baudos. O kas dar trečia gal? Jonavičius žygis, nu matyti, tai Jonavičius. Nu blogai, aš manau, čia viskas susideda. Susideda nuovargis, susideda ta psichologinė būsena, kai matai, kad varžovai kas minutę prie tave artėja, tu negali užpulti. Nu, jūs jeigu aš nenoriu nieko komentuoti, jūs jeigu matyt, visi matė iš pokrepšio, kokius mes metimus prametėm, kur rezultatus buvo 10 taškų vietoj 12, mes gaunam 7. Nu, čia labai svarbu, Šiauliai, sakau, pajauti tą kraują, suprantat, Žemaitis va, visas rungtynės tylėjo, dumta tokį trajaką prie urbutis, pasakau. Sunku žaisti, aš galiu pasakyti, su tokia energinga komanda yra sunku žaisti. Tos energijos buvo pirmą pusę pas mumi, mes tikrai gerai gynėmės, ką susitarė, viską padarė. Antroji pusė, manau, tas jau išgaravo.